Kauno darželio auklėtojai pareigūnai pateikė įtarimus dėl galimo smurto prieš vaikus. Apie galimą smurto protrūkį Kauno lopšelyje darželyje Šnekutis pranešta praėjusį rudenį. 30 metų auklėtojai įtariama trankiusi vaikams per rankas, rišusi lipnė juosta. Iki teisminį tyrimą vykdantis pareigūnai apklausė 11 darželinukų. Į pareigūnus kreipėsi dėl pasikeitusio vaikų elgesio sunerimę tėvai. Jiems mažyliai pasipasakojo, kad yra skriaudžiami. Pradėjus iki teisminį tyrimą auklėtoja iš darbo atleista.